Apie 15 valandą daugiau kaip kilometro ilgio persirengėlių eiseną patraukė per Panevėžio centrą. Iš visų miesto darželių, mokyklų, gimnazijų susirinkę vaikai tiesiog sudrebino centrinę miesto dalį. Su švilpinėmis žygiavo ir linksmą triukšmą kėlė visokiausi pasakų ir net siaubo filmų personažai. Velniai, raganos, čigonės, vaiduokliai ir net sanitarai. Nuo priekyje visos kolonos arklys su bryčka traukė į paskutinę kelionę, riedantį milžinišką gavėną. Visa ši linksma kompanija atkeliavo prie Panevėžio bendruomenių rūmų, kur juos pasitiko šio šventės šeimininkas, Lašininių Respublikos prezidentas, kaip jis pats save prisistatė, ponas Lašininis. Taip visi ten atėjo, norom nenorom tapo Lašininio Respublikos piliečiais, kuriems prezidentas žadėjo soto gyvenimą. Nebent turėtumėt kokią beržinukę nenučiupytėtą. Oi, Lašininė. Oi, Lašininė. Tačiau, kaip ir reikalauja lietuvių papročiai, Lašininis buvo nugalėtas kanapinio. O kol ant scenos vyko šių dviejų užgaminių personažų dvikova, susirinkusieji galėjo sočiai prisivalgyti ne tik blynų ar riestainių, bet ir kai ko sotesnio. Kai jau aikštė prieš rūmus užsipildė ne tik vaikais, tėveliais, bet ir miesto valdžios atstovais, kanapinis paskelbė, jog laikas išsitraukti savo atsineštą švilpines ir švilpimu išvaryti žiemą iš visos Lietuvos. 1000 švilpinių sukėlė kurtinantį gausmą ir tikrai buvo užfiksuotas naujas Lietuvos rekordas, kurį filmavo ne tik šalies televizijos, bet ir užsienio Associated Press bei Reuters naujienų agentūros. Nežinia, ką galvojo tuo metu virš visų praskrydęs gulbių būrys, bet tikriausiai ir jos norėjo prisidėti prie šios gražios jau pavasario šventės.